Taigi sveiki atvykę prie 78 Minecraft hardcore išlikimo epizodo. Ir šį kartą, žinokit, mes tikriausiai darysim dar vieną viverių kaukulių fermą. Kadangi mano dabartinė kaukulių ferma, kurią aš turiu, nepriklausomai kiek aš daug dėdų tų pusblokių, ten tiesiog skeletą neatsiranda. Bet prieš tai, žinokit, aš jums noriu parodyti mano urvą, taigi dabar, na, jis yra gražesnis. Labai sunkiai matosi, bet na tiesiog kampuose reikėjo padėti po keletą blokų, suapvalinti ir praktiškai viskas. Tačiau va šitų stulpų aš vis dar iš tiesų nepridėjau ir na tų spyglių neprisikasiu daugiau, tai čia toks pustuštis, eik velniop mažo zombi. Ai, bet ką padariau šitoj vietoj, tai na pridėjau tokį mažą, tokį kaip ir tiltuką, kuris na paleidžia vandenį kaip ir aš norėjau ir šį kartą na nei mūsų pragaro biomo, o šalia, va čia va toliau. Na ir ferma, kurią mes darysim šį kartą, realiai na reikalauja dviejų šelkerių, vieno pilno šitų plytų, nedereko stiklo ir akmenų. O kita, na, tiesiog pilna daug įvairiausių daiktų, kurių mums irgi reikės. Ir svarbiausia tai, kad šitose šelkeriuose nėra tūkstančių pusblokių, kas yra žiauriai gerai. Tad jeigu mes ateisim iki šitos vietos, kur aš įdėliojau pusblokius jau žiauriai daug laiko, na, ta prasme, tie skeletai tiesiog čia bet kuriuo atveju neatsiranda. Dar tas rožės, kaip aš sunkiai gavau negana to. Darba čia galbūt dėl to, kadangi čia dar nėra pilnai užbaigta, kaip pavyzdžiui, dar čia, vat, na, nėra tų pusblokių sudėta. Galbūt reikės jie irgi užbaigti, bet čia dar liko daug valandų dėlioti ant tuos pusblokius. O per tą laiką aš realiai galėčiau padaryti visiškai kitą fermą, kuri mano manimu veiks dar geriau. Taigi atradau vidurio kaukulių tutorialą 1.18 specifiškai versijai. Ir pirmiausia, ką mums reikia padaryti, mums reikia atrasti dar vieną šitą pilį, arba ten to mėlyno miško biome, arba ten to smėlio, ten to sausendo biome. Ir aš be abejo kalbu būtent apie šitą, ir man rodo, čia būtent skaitosi tas sausendo biomas. Ir visgi ne, čia yra Nether Wastes. Šita pilis yra grinai tarp dviejų šitų biomų, bet nai nėra šitame biome, tai... Neužinau, kad man reikia atrasti visgi dar vieną ir idealiausia būtų va štai va šitam kažkur biome. Bet aš čia baisiai daug kaulų kasinėjau ir lyg ir nemačiau šito antro. Na ir kol aš ieškau dar vienos pilies, aš labai noriu padėkoti mano visiems kanalo nariam, kurie šiuo metu esate prisijungę. Na ir visus kanalo narius būtent dabar matote ant ekrano. Na o jeigu patys norite prisijungti prie kanalo narystės ir gauti ženkliuką prie savo vardo, na ir emodžius su mano išraškom, tai galite paspausti mygtuką prisijungti ir tapsite kanalo nariais. Pagaliau atradau vieną iš tiesų ir man netgi jau fejerverkai eina į galą. Ir čia iš tiesų nėra super toli nuo mano na, pagrindinio portalo pragare. Tad manau, žinokit, čia mes ir padarysim, tik man dabar jūs keletai prašom. Prašom eiti iš čia. Tai mes dabar esame būtent Soul Sand Valley biome. Ir čia pagaliau iš tiesų yra tinkamas biomas, nu pagaliau. Sekantis dalykas, ką mums reikia padaryti, tai paspausti F3 ir G. Ir mes dabar norim pamatyti būtent va šitus va čiankų dalykus. Ir mes norim kažkur tai ir atrasti vietą, na kur susikerta va tie va keturi tiltai. Tai kad bleizu aš nenoriu. Ir gastu aš taipogi nenoriu. Eik velnio ponas gastas. Ir mes brieškom arčiausios va šitos va mėlynos vertikalios linijos, na link šito va centro. Ir mano atveju tai yra va šitoj va vietoje, jeigu tie prakeikti bleizi man netrukdytų. Ir mes norim išlikti būtent šitame va čenke. Ir aš dabar pasižymėsiu, kur šitas dalykas va yra. Šitą galim laikinai išjungti. Ir mums dabar reikia atrasti aukščiausią šitos na šventyklos vietą. Ir aukščiausia vieta, man rodos, čia kuri ir būtų, tai galbūt šita, žinokit, aš nemanau, kad čia yra kažkur aukščiau. Ir pagal aukštį čia yra 72 aukštis. Ir šitas bokštas iš viso turi būti vienu bloku žemesnis. Tai dabar mes esam 70 lygyje ir mūsų 71 turėtų būti pasirodo skrine. Pasimsim skrinės ir mums reikia skrinės padaryti specifiniu būdu, mums reikia padaryti vieną taip ir vieną va taip, na, už tos mėlynos linijos. Dar vieną reikia padėti kažkaip va čia va ir dar vieną va taip va. Jeigu sugebėčiau padėti lygiai, reikia susijungtų va taip va. Tai mes dabar turim šios dvi skrinės per 4 skirtingus čiankus ir čia yra šitos fermos pradžia. Sekantis dalykas, ką mes norim daryti, mes norim dabar žaisti su šitom va nederio plytom ir mes dabar norim paeiti po 14 blokų į kiekvieną pusę. Čia bus vienas blokas. 14, va. Vienas blokas iki čianko galo ir dabar tą patį iš visų pusių. Na ir galų galia mes dabar turim tokį kaip ir didelį pliusą. Dabar ką mes norim padaryti, tai visiškai visas jas sujungti. Neužinu, kad čia yra neįmanoma. Varom namo, pasimsim atsparumo eliksyrų. Čia tiesiog neįmanomas tais bleizais. A, ir taipogi pasiro man dar reikės važtuot akmens sienų. Aš prieš tai buvau pamiršęs jų pasimti. Ir taipogi dar reikia fejerverkų pagamintas, mane fejerverkai gal eina. Reiškia, vėl varom link tos pilies ir jinai yra daugmaž 1000 blokų.
nuo mano na portalo iš pragaro pusės. Tai tikriausiai galbūt nutiesim dar vieną tunelį, galbūt bėgius, nežinau. Ir grįžau, šitą vietą galim dabar išgerti tą prakeiktą eliksyrą. Ir dabar mes turim pabaigti daryti šitus kontūrus ir realiai mes turim pilnai užpildyti visą šitą platformą naštom dat nederio plytom. Na ir kol čia statau šią platformą, aš labai noriu priminti daugiau negu 45% mano žiūrovų, kurie vis dar nesate užsiprenumeravę, jog būtinai paspaustumėte tą gražų raudoną mygtuką prenumeruoti, tai tikrai nieko nekainuoja ir tai užtruks vos tik keletą sekundžių. Na ir kai dabar yra visa platforma, prie kurios statymo didžiąją dalį laiko dabar mane niekas nešaudė kažkodėl, tai kai dabar pasiėmiau eliksyrus, tačiau žinokit, bet kuriuo atveju mes dabar eisim dirbti būtent su tom sienom, tai mes dabar norim paeiti vienu bloku nuo krašto, padėti va čia va vieną sieną ir taip dėti kas du blokus per visą šitą plotą. Ir dabar atrodo va štai taip, dabar va mane pradėjo jau pulti va tie va blazai, tačiau ką mes dabar turim padaryti, mes turim paimti 4 vėžlio kiaušinius, realiai nežinau kodėl, ir turim padėti ant va šitų va kampinių sienų. Ir paskutinis kampas yra baigtas, gerai. Dabar ką mes turim padaryti, mes turim ateiti į centrą ir vėl spausim F3. Ir mes dabar būtent žiūrim į pusės, tai East yra rytai, pietus, vakarai ir šiaurė. Tai mes norim būtent į pietų pusę kol kas žiūrėti ir visą kitą mes pat taip pat uždengsim sienom. Būtent į pietų pusę, tai reiškia į south angliškai, mes turim palikti na atvirą. Sekantis dalykas, ką mes turim padaryti, mes dabar čia norim apdėti va tokiais va blokais iš visų pusių. Tik va čia va aš padėti nenorėjau, padarysim mes dabar va štai taip. Ir dabar mes norim pastatyti geležinį golemą. Man rodos, kad vidarius visokas taip pritrauks. Tai dabar taip padėsim čia laikinai bloką, padarysim šitaip, šitaip, šitaip ir šitaip. Tą bloką išsigriausim ir mes dabar norim įstumti šitą, kaip manoma, greičiau į centrą, va taip va. Ką dabar mes norim padaryti, tai mes eisim dirbti su redstone'u, bet tuo pačiu ir nedirbti su redstone'u. Mes dabar padėsim čia labai daug šitų vat repeaterių žiūrint į priešingą pusę nuo tos vietos, na, kur išgriovėm blokus. Ir taipogi mums reikės dar 3 grotų. Mes norim šito golemo labai specifiniai vietoj. Mes norim nejudėk. Mes norim čia vienos grotos, norim čia vienos. Dar pasitrauk ir dar va šitoj va vietoj, va taip va. Nuo tos pusės žiūrint, kur būtent nėra šitų va sienų. Na ir ant pačio viršaus mes dar padėsim va taip pat pusblokius. Tai pasirodo, praktiškai tą golemą dabar galės matyti tik vidurio skeletai, kadangi jie yra man rodos 2,5 blokų aukščio. Tai palydėję, kai aš matau jo tik tai kaktą, jie matys ir jo akis ir man rodos bandys jį pulti. Na dabar ką mes norim daryti, mes dabar norim pirmiausiai, dabar uždengsim šitoj va vietoj tas tvoras ir padarysim va čia va 4 blokų dydžio portalą ir taipogi dar apeisim dar vieną ratą su sienom. Ir taipogi mes tas sienas norim uždengti pusblokiais išskyrus 2 šitus. Dabar mes norim pasiimti laiptukus, mes čia padėsim laiptukus, kad būtų patogiau tiems skeletam na įlipti pas mus į portalą. Dar padėsim po pusblokį va čia va į šoną ir mes dabar užbaigsim patį portalą. Jis iš viso bus 3 blokų aukščio. Man dar reikia va čia va ir va čia va pusblokio, išskyrus čia va nereikia. Ir uždengsim va taip va. Na ir be abejo reikia uždengti dar patį viršų. Čia nebus labai gražu, bet žinokit, mes net nebūsim šitoj vietoj pasirodo. Ir dabar ką mes norim padaryti, mes norim užsirašyti koordinatą šito portalo. Tai mano atveju tai yra 1084, 72 ir 402. Ir dabar ką mes norim padaryti, mes norim uždegti šitą portalą, bet į jį neiti. Mes dabar eisim ant pragaro stogo. Na ir žiūrint nuo pragaro stogo, mes turėsime dabar eiti vat į vat tą vat pusę panašiai kaip na šelkerių fermą, realiai taip irgi įstrižai, tai kad mes taip turim eiti daugmaž 1000 blokų. Ir aš esu va būtent tose pačiose koordinatėse, kur aš užsirašiau prieš tai, tik kad ant pragaro stogo. Ir tai yra būtent va štai va šias vat bedrokas ir ką mes dabar norim padaryti, tai mes turim prie mūsų na praeitos aukščio koordinatės, kas buvo 72, pridėti 126, tai reiškia man reikia pakilti iki 198 aukščio, na nuo stogo pusės. Ir va dabar esu 197 ir 198 bent jau mano atveju turi būti va taip pastiklas. Ir dabar mes darim paspausti vėl F3 ir G ir mes dabar norim surasti va tą pačią va mėlyną liniją ir dabar mes galim iki jos va dasistatyti ir padaryti tą patį, ką darėm su skriniom, tai na padėti po vieną stiklo bloką kiekvienam načenkę. Ir mes dabar turim paeiti po 2 blokus į kiekvieną pusę ir padaryti šį kartą na gerokai mažesnę platformą, bet vėl reikia platformos. Ir be abejo vėl viską reikia labai gražiai sujungti ir mes dabar
dabar turim va čia va stiklinę platformą. Ir dabar mes vėl norim grįžti va prie šito va bloko, dar pridėsim 4 stiklo blokus, dar va taip 2 stiklo blokus į šoną. Ir dabar ką mes darysim, tai nadarysim, žinokit, dar vieną portalą iš pragaro šiuo atveju. Kampuose padėsim va taip va po dar vieną akmens bloką ir mes čia darysim na paprasto dydžio portalą. Tik be abejo viršūnėje aš noriu dėti pusblokius, kadangi aš nenoriu, kad čia koksai mobas dar atsirastų. Nu, dabar ką mes norim padaryti, mes dabar norim padaryti iš tiesų mažą tunelį, per kurį paleidėjai bent jau turėtų kristi ten tie vidurio skeletai. Mes darysim iš šitos pusės priešingai nuo to stulpo, kur ką tik padarėm. Ir mes dabar nuleisim visą šitą va kambariuką iki pat mūsų platformos. Tik tai, kad pasirodo va šitų apatinių nereikėjo, dabar mes norim pasiimti mano šelkerį, kuriame yra va šitie va liukai. Kadangi mums reikia dar va čia va taip 2 stiklus padėti, mes va čia va turim padėti po liuką ir mes dar turim va čia padėti po pusblokį. Tai jau dabar va šitoj va vietoj palydėja iš to portalo iškristinties skeletai ir mes juos va čia va turėsim žudyti. Dabar mes galim pasidėti va štai va šitoj va vietoj kopečias, kad būtų lengviau užlipti ir mes va turim padaryti antrą portalą. Tai dabar į tą pusę, į priešingą pusę nustiesim 18 blokų, tai čia vienas, turim 18 ir dabar man reikia padaryti dar vieną portalą va štai va šitaip. Va, čia vienas akmens blokas, čia vienas akmens blokas, be abejo, aš gailiuosi, kad pasirinkau akmens blokus, vėliau kažką gražiau pasirinkt. Saugumo sumetimais mes čia dar daugiau padėsim šitį vietoj stiklo, na, jeigu išeičiau aš per šitą portalą ir kad nenukris tiesiog. Na ir be abejo, dar saugumo sumetimais taipogi dar padėsim iš galo, kad neišeičiau į blogą pusę, kadangi aš dabar eisiu per šitą portalą. Tačiau prieš tai mes dar trumpam grįžtam prie šito portalo, realiai dar galėčiau padėti aš vienas kopečias, kadangi man čia labai negražiai atrodo, su keturiom gražiai. Dabar ką mes norim čia padaryti, mes norim padėti va čia va vienas duris, nėra skirtumo kokios duris ir dar vieną sieną. Ir dabar reikia užsirašyti koordinates būtent šito portalo. Tai mano atveju tai yra 1183, 202 ir 399. Ir mes dabar šito portalo uždegsim ir mes per jį turim kiaurai pereiti. Mes dabar darysim dar daugiau portalų, na paprastam pasaulyje. Aš neįsivaizduoju, kur aš atsirasiu. Okei, kiek buvo šansų, kad aš atsirasiu mėsos biome, wow. Tačiau mums šito portalo iš tiesų nereikės, tai aš jį išsigriausiu, atgausiu bent jau obsidino. Ir dabar tas koordinatės, kur mes užsirašėm, mes turim padauginti iš 8 kartų, išskyrus aukščio koordinatę, iš jo mes turim atimti tiesiog vienetą. Na tai mano koordinatės padauginus iš 8 ir iš aukščio koordinatės atėmus vieną, mes gaunam na tokias koordinatės. Jau visgi apskaičiau, kažkodėl aš padauginau 309 iš 8, o ne 399, tai reiškia, čia yra iš tiesų gana arti. Realistiškai čia yra va štai va šitas vat blokas, čia grinai prie pat kur mano portalas buvo. Ir būtent šitai vietai man pasirodo reikia pakilti dabar iki 201 aukščio, bent jau mano atveju. Ir aš dabar būtent yra su 201 aukštyje. Dar mes dabar vėl turim pastatyti 10 blokų į south arba lietuviškai pietų pusę. Mano atveju tai yra į tą pusę, tai čia yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ir blokai išnyko. Kartais blokai išnyksta. Ir būtent šitai vietoje mes dabar norim padaryti 3 ant 3 portalo, tai čia bus dabar didesnis portalas, be abejo man vėl reikia čia dėti iš tos va blokus iš šonų. Blokas ten, okei, turim vieną portalą. Dabar mes norim padėti čia du blokus ir mums reikia dar vienos va sienos, va taip va. Man atrodo šitam, kad na skeletai neiškristų į tą pusę. Dabar man reikia pastorinti va šitą takelį ir kuo toliau aš tuo labiau gailiuosi, kad aš pasirinkau akmenį. Ir aš dar čia padarysiu va taip va sieneles. Na ir priešingai pusėje mes va padarysim dar vieną portalą, šitą va padarysim vienu bloku aukščiau. Čia būtent tai vieta, kur na mes būtent ir statėm va tą va bokštą, bet jis irgi turi būti taip 3 ant 3 dydžio. Dabar ką mes norim padaryti, mes norim čia padėti va taip 3 šitus slabus, padėsim šitą va degtuką, uždegėm portalą, aš čia pasakiau padėsim degtuką ką. Na bet kuriuo atveju, žinokit, praktiškai paskutinis dalykas, ko mums reikia, tai mums yra voratinkliai, padėsim juos va čia va. Ir dabar uždegsim štai šitą va portalą ir mes kiaurą jį pereisim ir jeigu viskas pavyko, mes turim atsirasti tų vietų, kur yra durys, man rodos, jep, mes čia ir atsiradom tobulą. Ir taipogi man rodos, kad va tas portalas man galbūt bus nereikalingas. Palei įdėčiais yra skirtas tam, kad na ateiti iki šitos fermos, bet aš tiesiog galiu per stogą atskristi arba nesubėgis atvažiuoti. Ir taipogi čia yra šita ferma baigta, pasirodo dabar ką reikia daryti, tai tiesiog laukt. Oh my gosh, tai iš tiesų veikia, grinai ką tik pradėjo kiaurai portalą eit skeletai. Aš iš tiesų padariau šitų skeletų fermą.
tai buvo žymiai, žymiai lengviau negu dėti milijonus labų. Man rodos, jebra, kad mes dabar sugebėsim gauti baisiai daug kaukolių ir XP tuo pačiu metu. Tad realiai dabar susidėsiu aš absoliučiai viską, ko man dabar nereikia, kas man dabar trukdo. Ir žinokit, galbūt čia praleisim kokias, nežinau, 10-20 minučių. Pažiūrėsim, kiek sugebėsim gauti. Na ir priejo lygiai 10 minučių ir per 10 minučių aš gavau 14 vivirio kaukolių. Aš noriu pabrėžti, kad visą šitą fermą man sukurti iš tiesų užtruko apie valandą ir galbūt 40 minučių. Mano praeitą fermą užtruko galbūt 10 kartų ilgiau vien pusblokių dėliojimo. Ir tai ten dar nebaigta. Ir čia tiek daug skeletų, tai baisiai greitai prisirenka. Tai kad žinokit, šitą fermą aš manau pamodifikuosiu iš tiesų. Aš manau, kad čia pridėsiu dar kokią nors skrinių sistemą, gal atrušiavimo sistemą, kadangi aš čia baisiai daug kardų prisirenku. A, ir taipogi kartais, labai labai retkarčiais čia atkeliauja dar blazai, kadangi na, ten blazai irgi teoriškai gali atsispavnint. Dar kartelį nužudysiu visus, čia jau labai daug prisirinko. Žinau, kad bandysim vidurį atspavnint, galbūt kelis ne. Taipogi žinokit, aš čia sukūriau ne tik vidurių galvų fermą, aš čia sukūriau dar ir kaulų fermą ir anglies fermą. Aš dar čia baisiai daug anglies gausiu. Taipogi, aš noriu labai padaryti šitą Timo B patarimą, tai vat nužudyk vidurį po endo portalo. Ir žinokit, aš labai noriu tai pabandyti, aš pasidomėjau kaip tai padaryti ir pasirodo tai yra na, iš tiesų įmanoma, tad varom į endą. Na ir pasirodo, mes dabar turim iškasti kambarį po būtent šitų portalų, bet vėlgi pasirodo pusė, į kurią žiūri, turi reikšmę, bent jau 1.18.1 versijoje. Tai mes būtent norim žiūrėti į west pusę, arba lietuviškai na vakarų pusę. Ir vakarų pusė yra būtent va šitoj vat vietoj. Ir dabar ką mes norim padaryti, tai mes pasirodo norim nusikasti tiesiai po portalo ir mes būtent po juo kažkaip tai įkalinsim ten tą vidurį. Dabar taip, kaip mes pasakėm va štai va šitą vat vietą, mums šitas blokas nėra svarbus, mes va čia va norim 3 blokų aukščio iškasti na 5x5 dydžio kambarį. Ir kaip kambarys yra iškastas teisingai, mes va kampuose turim end stone, tačiau čia nieko tokio. Dabar ką mes norim padaryti, tai na padėti 3 blokus va čia va, vienu bloku toliau nuo na įėjimo. Būtent reikia obsidino ir dar būtent va čia va. Reikia 2 tokią natūrą turim padaryti. Ir taipogi aš dar čia pasidėsiu laiptus, kadangi, na, noriu. Palydėję man reikia padėti, va, taip, va, vivirio kūną gulint. Pasirodo, tas papildomas, na, obsidinas irgi taipogi yra reikalingas. Dabar čia kaukolė, čia kaukolė. Užsidėsiu šarvus dėl viso ko ir bandom. Žiūrėsim, žinokit, ar tai veikia. Palydėjai dabar ten turėtų įstrigti ir pats mirti, na, iš lėto. Arba, na, aš jam galiu padėti su kardu, aš tikriausiai jam padėsiu, jeigu tai veiks. Tai veikia, tai iš tiesų veikia. Jisai super, super, super lietai, bet jisai miršta. Aš žinau, gal ponas vidurį pagelbėsiu, kadangi aš tikrai nenoriu tiek laiko laukti. Ir bam, ponas vidurį, ačiū tau už tavo žvaigždę. Čia buvo pati lengviausia žvaigždė, kokią esu gavęs kol kas, gerai. Žinokit, imam kiek įmanoma daugiau, nužudysiu daug dabar vidurių. Tai per 10 minučių aš gavau 16 vidurio kaukulių, dar viena atliko. Ir aš ką tik nužudžiau 5 vidurį. Aš ką tik gavau 5 vidar žvaigždės vos per kelias minutės, wow. Ir tai reiškia, kad aš dabar galiu padaryti dar 5 švyturius. Žinau, kad dabar su švyturiais bus nebe problema. Ir mano švyturių projektas, kurį jau realiai suplanuoju nuo senai, žinokit, mano manimo gana greitai įvyks. Tai dabar taip, vien dar švyturi čia, vien dar čia. Ir mums dabar čia ko trūksta, tai na, neveraito platformos vienu bloku aukščiau, va čia va centre. Ir taip, kai man atliko dar viena vidurio skeleto kaukolė, aš galvoju, gal čia pas Alfonsiukė va ten laivo padėsim. A, ir taipogi, kadangi mes va turim nesibaigiančias vidurio kaukolės, aš manau, mes šitam kambarį dar vieną vidurį bandysim įkalint, tik aš vis dar netradau būdo, kaip reikia tiksliai jį įkalint, kad jis niekad nepabėgtų. Ir taipogi jau laiką, žinokit, va čia dar taipogi stiklus, manau, sudėti įskaitant, žinoma, baltą, kuris visiškai nieko nedaro, kadangi, na, pats vykonas yra baltas, bet pavyzdžiui, va, žalias, turim žalią, dabar geltono aukso eilė ir be abejo, va, mūsų diamantinė eilė. Ir bet trūksta tik tai juodo grinai centre iš nederaito. Naršydinos patyrimas atėjo nuo žmogaus, kuris yra pasivadinęs Donce. Ir jis prašė, kad aš sukurčiau kambarį, kuriame būtų visiškai visi Minecraft'e įmanomi blokai. Ir mano manimu, aš jau esu ties ta stadija, kur, žinokit, taip mano manimui būtų įmanoma. Surink visiškai visus blokus. Tai ba, ačiū tau Doncio už tokį patarimą, be abejo, jis įrašė, kad aš viską rinkčiau į tuos item frame'us, tuos rėmelius, bet aš manau, kad aš tiesiog kaip blokus apskritai rinksiu. Ir taipogi, na, Timo B patarimas jau yra įvykdytas, tai na, ačiū Timai, tavo patarimas veikia idealiai. Na ir jeigu jums patiko šis epizodas, tai būtinai nuspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui aš manau, kad buvo tikrai viskas. Tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.